susitiko dvi komandos, sakyčiau, panašių jėgų. Aišku, tas toks žaidimas, daug to kontakto, galbūt mažieji žmogeliukai du momentais leido, momentais neleido, patys neapsisprendė, bet tiek mums švilpė, tiek jiems švilpė, tai susitikom, o gale nulėmė tik tai, kad mes pataikėm ir pataikėm tritaškius, tų, kurių galbūt pirmai pusėj varžovas mums leido, antrai pusėj irgi leido, bet antrai pusėj jau teko bausti. Tai ačiū ir smagu švenčių, jeigu nesusitiksim. Varžovą vertinam gerai, bet biškai pavyko dar sustabdyti, įmetė tik 65, ačiū, aišku, ir patiems nekrito, įmetėm tik 54, tai tiek, pataikysim, laimėsim.